Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas poniai A. Ir jūs, ponė A, norite sužinoti kaip ir testinę savo istoriją, kurią jau žiūrėjau aš Taro kortumis prieš pusę metų maždaug. Taigi norite pažiūrėti, kągi šiandieną tais pačiais panašiais klausimais pasakys taro kortos. Pirmiausia, apie santykius su žmogumi, kuris yra ne šios šalies gyventojas. Jūs vėlgi domina, kas vyksta, kokius niuansus kortos pamatys. Taigi, primenu, kad jūs su šito žmogumi pagal stichijas esate neutralūs. Galite gyvuoti, bendrauti, turėti savo reikalus, tikslus ir visiškai atskirus ir nebūtinai jie turi būti kartu. Jūs puikiai galite sutarti ir netrukdydami, reiškia, vienas kitam. Reiškia būti kartu ar laikas nuo laiko palaikyti ryšį. Tai va, toliau pradėsiu nuo to žmogaus, kuris jums vis dar rūpi, kaipgi jisai šiuo metu mato tą visą situaciją su jumis. Nežinau, bet kortos kažkodėl tai tokios, kad jisai seka kažkodėl, seka aplinką apskritai, seka jų dviejų istoriją ir jūsų gyvenimą, seka savo galimai buvusios šeimos gyvenimą. Bet žinote, pagal mirties kortą, tai galvoje pas jį nesidėlioja kol kas jokios ateities. Jisai kažkokios informacijos pakankamai ar tai negauna, ar tai ieško, ar tai, na, žinote, kita vertus, jo galva dabar gali būti užimta kažkokiais tai visai jo šeimininiais reikalais. Ar tai jo buvusios šeimos reikalais, kurie nesisprendžia, yra mirties korta, yra kažkokia problematiška situacija, yra jam pakankamai, na, kaip čia sakyti, ne tiek skausminga, kiek, na, natūraliai, sakykime, nemaloni situacija dėl kažkokių tai šeimininių aplinkybių. Šeima, kaip sakau, gali būti jo vaiko motina, jo vaikas. Tai gali būti vėlgi jo galbūt kiti artimieji, tėvų šeima. Tai va, sudėtingas kažkoks tai periodas, mirties korta krenta jo pamąstymuose ir kažko tai palaidojimas, kas buvo, jisai suvokė, kad ateity to nebebus. Tai va, kažką jisai kažkokį mąstydamas etapą gyvenime baigia, palaidoja nemaloniai. Ir va, reiškia, viskas turi prasidėti iš naujo, kaip naujas etapas, kaip iš naujo, kaip transformacija. Jeigu konkrečiai apie jūs sakyti, čia sunku pasakyti, bet kortos neipatingai džiuginančios, todėl kad jo mintis, na, sakykime, jeigu tiesiogiai tai paklausti, ar jisai masto su jumis kurti šeimą, tai šita korta uždaro visą tą mąstymą. Net jeigu pirma korta yra šeimos ir sakyčiau jau čia, o, tai gal jis pamasto, bet net jeigu ir pamasto, tai pat atina kažkokios tai mintis ir ten aplinkybės, dėl kurių jisai pagalvoja, kad galbūt ne. Toliau, sakykime, jo jausmai jums. Jie yra vienodi, jie yra suvaržyti, jie yra šykštus tie jausmai pagal šitą kortą. Toks lyg jisai pavydėtų tų jausmų jums ir jisai neduoda. Aha. Toliau kažkokie mainai.
nežinau, labiau jam finansai susirūpinęs negu tais jausmais jau pagal šitą kortą. Na ir šita korta yra kelionės ir neįpareigojančių kažkokių tai infantiliškų santykių, reiškia, parodymas. The Fool tai yra apskritai nulinė kvailio korta, kuri yra ir vaikiška, ir naivi, ir linksma, ir neįpareigojanti, čia yra ir kelionės, ir nuotykiai, ir neypatingai galvojimas apie ateitį. Na, žodžiu, jisai jums jaučia kažkokius tai, sakykime, mielus jausmus. Bet kad tai būtų, ar tai aistra, ar tai nuo širdį meilė, tose kortose aš nematau. Aš tose kortose labiau matau linksmumą, naivumą, paprastumą, atsipalaidavimą, smagumą, avantiūrizmą. Va tokius jausmus jisai labiau jums puoselėja. Ir šiaip pagal šitą kortą jisai jūs laiko. Laiko galbūt, kad jam malonu su jumis kažkiek tai leisti laiko. Malonu mainytis kažkokią tai informaciją. Ar tai jis jums kažkokią jaučiasi duoda na, tą dėmesį. Ar kaip tik iš jūsų gauna tą dėmesį, kuris jam yra kažkaip tai naiviai malonus. Tai va, sakykime taip. Kita vertus, jisai gali jausti, kad šita situacija yra savotiškai naivi dėl tam tikrų aplinkybių. Jo galvoje yra, kad tie santykiai sunkiai įmanomi. Galbūt dėl kai kurių aplinkybių ir tai yra naivu tikėtis, kad būtų galima kažką tai rimčiau planuoti. Nors paklausus, vat, ką jisai masto, pirmiausia, tai galvoje yra kažkokie malonūs, taip pat šeimininiai santykiai. Tačiau yra korta, kuri tuoj pat, reiškia, gražina į realybę ir sustato viską į vietas, reiškia, dėl kažkokių tai finansinių, darbinių aplinkybių, tarkim, dėl to, kad jisai nori, na, iš tikrųjų jisai nenori nieko griauti, yra statiškas, nenori savo gyvenimą labai keisti. Tai va, jisai nenori tos matomais rizikos. O ta rizika tiek, kiek jinai niekaip nekenkia arba jo neišmuša iš jo komforto zonos, tai jam yra maloni su jumis. Tai va, taip sakyčiau. Kita vertus, vaikas vėlgi gali jam tęsiant tą mintį, kad jam kažkodėl tai rūpestis gali būti savo šeima, tai grįžtant prie vaikiškumo kortos ir finansų, galbūt jis dabar turi finansinių rūpesčių, na, sakykime, kaip viena prielaida galima iš šitų kortų yra, jisai turi rūpesčius, tarkime, ir išlaidų dėl savo vaiko. Kaip pavyzdys va šitaip, tai čia yra pinigų davimas. Vėl, jeigu žiūrint vaiką ir jums tiesiog į jausmus, jisai suvokia, jeigu pradės santykius su jumis, turės atsirasti šeima ir vaikas. Ar jisai nori to vaiko, didelis klausimas. Ar jisai nori vėl uždirbinėti pinigus naujai šeimai, naujam vaikui, vėl dirbti, vėl remti, vėl, reiškia, finansinis klausimas, žinote, čia irgi yra labai svarbus. Kita vertus, na, čia tos kortos taip sukrito, kad čia iš tikrųjų labai daug galima ir plačiai pasakyti. Vėl, amžiaus skirtumas tarp jūsų yra šioks toks. Pagal šitą jauno, labai jauno žmogaus, naivaus žmogaus kortą, vėl galima sakyti, gal jis jūs laiko per jauna, gal jis pats jaučiasi jau per daug, reiškia, amžiuje, kad kurtų šeimą su jumis ir, tarkime, naudotusi jūsų jaunystė ir iš dalies naivumu. Galbūt jis galvoja, kad jūs naivi. Gal jis galvoja, kad visi planai, kurie būtų kuriami dėl jūsų santykių, yra naivus. Tai vat, visa tokia kol kas iš kortų eina informacija. Ką jisai ketina, jeigu ketina dėl jūsų kažką daryti? Ir vėl, vyresnė žmogaus korta, tai yra išminčius, senas išminčius, tai yra laikas. Padėsiu aš geriau daugiau kortų, bus aiškiau. Na, galima sakyti, iškrito trys vyrai, iškrito imperatorius, tėvo vaidmuo, iškrito ne jo stichijos korta, tačiau iškrito tokio
reiškia, vandens stichijos vyriškio korta, ar tai jo planai reikalai yra dar su kažkokiais tai vyriškiais šiuo metu, ir jeigu žiūrint, ką jisai darys, tai jisai labiau darys kažkokius tai reikalus su vyriškiais, ne tiek su jumis, jo tokie yra planai. Tie vyriškiai, aišku, gali būti nuo A iki Z, tai ir bendradarbiai, ir kaimynai, ir giminaičiai, gali būti ir tėvas, gali būti reikalai su juo kaip pačiu su tėvu, kadangi jau čia yra ir vaikiškų kortų. Gali būti reikalai dar su kokiu vyriškiu, na, sakykime, gal su vyriškiu, kuris yra jo buvusios, reiškia, moters kažkoks tai vyriškis. Na, įvairiausi čia dalykai gali būti ir niuansai, su kuo jisai planuoja turėti ar spręsti kažkokius reikalus. Pagal pirmą kortą išminties atsiskyrėlio, jau pats žodis atsiskyrėlis, šiuo metu jisai atsiskyręs nuo jausmų, nuo jūsų, nuo santykių iš dalies ir neplanuoja, ir vėl trečia eilė kortų parodo, kad jisai kol kas tikrai neplanuoja tėvystės, neplanuoja įsipareigojimų, neplanuoja tapti vyru, neplanuoja tapti, reiškia, jūsų kažkokiu tai prieglobščiu. Tai va tiek. Dar pagal pirmą kortą galima sakyti, kad geriausiu atveju jisai galvoja, kad laikas parodys. Na, laikas. Tai yra laiko tempimas, ir iš dalies pagal šitą kortą greičiausiu metu ir greičiausiai jisai neipatingai kažką ir darys. To labiau, kad aš jau čia minėjau, jo amžių ir galimybės kurti šeimą, tai vat čia labai išmintingo apmąstymo ir vyresnio, kaip sakiau, žmogaus korta, kurs labiau jisai yra linkęs vis dėlto nelysti į gilius įsipareigojimus. Dabar pažiūrėsiu šiek tiek jūsų pusę. Na, jūs mąstote apie susirašinėjimą su juo, jūs mąstote apie kelionę pas jį arba jo pas jūs, jūs mąstote dar apie kažkokią tai moterį, kurią jis gali turėti, jūs mąstote, kad jisai galbūt susirašinėja su kita moterim ir vyksta pas kitą moterį, jūs mąstote, kad tai tęsiasi laikas nuo laiko ir tai kartojasi, kita vertus, jūs mąstote galbūt kažkokią žinutę parašyti jam ir gauti, ir taip toliau ir panašiai. Laiko ratas sukasi, sezoniškumas, pasikartojantis dalykas ir metų ratas sukasi ir atrodo neypatingai kažkas tai keičiasi. Informacija keliauja SMS, keliauja socialiniuose tinkluose. Tai va, pamąstymai, mintis keliauja ir sukasi jūsų galvoje, galbūt labiau apie kažkokią dar moterį. Jūs, va, pirmiausia, krenta moteris, meilės labiau moteris, vandens stichijos moteris arba šiaip kaip mylimoji. Jūs mąstote, kad jisai turi kitą moterį ir rašo jai ar vyksta pas ją. Toliau jūsų jausmai. Na ir vėl gali būti keli niuansai. Pirmiausia, galite jūs galvoti, kad jis gudrauja ir kažkokį tai šansą kitai siūlo arba su kita moterim mezga romaną. Kita vertus, jūs mąstote, kaip jums reikėtų sugudrauti ir šitą vyriškį labiau prie savęs pritraukti, kad jisai norėtų su jumis bendrauti. Na, įvairūs va tokie dalykai. Bet ar tai jūs pati norite, ar tai jūs iš jo pusės jaučiate, kad yra nesažiningumo momentas, yra kažkas tai neiškaus, yra pasiūlymai, jūs manote, kad kažkokie slapti galbūt pasiūlymai greičiausiai kitai moteriai iš jo pusės yra, tai va tokie neramus pas jūs jausmai. Ką jums daryti dėl šito vyriškio? Na, pirmiausia, būtų gerai nepasiduoti, kad, na, kad jis manipuliuoja situaciją. Krenta toliau jo buvusioji moteris ir tai vėlgi gali būti
Na, reiškia, kortos šaukia pagal magą manipuliatorių ir čia apgavystės tokia korta. Nepasiduoti manipulacijom, nepasiduoti neaiškiams sandėriams, nesivelti neaiškius sandėrius. Todėl, kad, na, greičiausiai vis dėlto yra įsimaišiusios kitos moteris ir kiti reikalai. Jo pusėje jau iškrito. Reiškia, jūsų pusė jau iškrito dvi moteris, kur jūs vat esat įsitikinusi, ar tai, kad jisai turi kitą moterį, ar tai jisai bendrauja su savo buvusiaja, vaiko motina. Ir kaip jums, ką jums daryti, na, sunku, kortos taip pat ar apskritai būtų gerai jums susitikti su buvusiaja jo moterimi ir tą situaciją išsiaiškinti, bet vargu ar tai pavyks, ar tai pavyks. Na, pagal šitą kortą sunkiai. Sunkiai, tai yra baimės, tai yra sudėtinga, tai yra neaiškumas, tai reikia daug valios pastangų, tai reikia įdėti ir finansų, tai reikia, na, toliau ir jis pats. Na, nežinau, tai aišku, sukeltų vėl papildomų tokių, na, sakykim, keblumų, reiškia, ir bendravime su juo. Bet galbūt jūs galite jai parašyti, ar jums verta jai parašyti, jeigu jūs turite. Paslapties yra korta. Ar jūs kažką sužinosite, tai paslaptis, neaišku, bet jeigu įmanoma yra pasinaudoti to patarimu ir, tarkime, jau ar buvusiai parašyti, ar kažkokiom tai moterim, kur įtarėte, kad jisai su jom bendrauja, bet tai turi būti viskas slapta. Tačiau garantijų niekas neduoda, kad tai, na, ar tai liks slapta. Na ir dar viena moteris, tai jau jūs pati esate. Kas jums iš to? Darbiniai toliau kažkokie tai santykiai, konfliktas. Na, tai jums gali sukelti papildomų rūpesčių ir konflikto. Ar tai konflikto todėl, kad jūs sužinosite kažką tokio, kas jums nepatiks, ar tai jisai sužinotų, tarkime, kad jūs šniukštinėjate ir jam nepatiktų ir dėl to kiltų konfliktas. Na, bet kokiu atveju tai nėra gerai. Tai va, jeigu tai paprastesnį patarimą žiūrinti kortas ir nesimti tokių drastiškų priemonių, sakykime, dėl jo, na, tarkim, buvusiosios moters, ryšio, su jo buvusiai moterim ryšio užmėzgimo, tai grįžtant prie paprastesnio varianto, kaip ir sakiau, neleisti jam situaciją manipuliuoti, o jūs turite situaciją ir viską imtis į savo rankas ir beje čia rodomi yra pasimatymai ir iniciatyva. Ar jums eiti į naujus pasimatymus? Nu, kodėlgi ne, tai yra jūsų pasirinkimas. Įsimylėjulių korta, toliau eina du žmonės, įsimylėjulių korta ir tai yra jūsų pasirinkimo galimybės. Ar jūs sutiktumėt kitą žmogų? Krenta kitas žmogus, aišku, jūs galite sutikti kitą žmogų. Yra ugninis karalius, yra ugnies stichijos žmogus arba turintis tos stichijos charakteristikų, energingas ir seksualus ir bendraujantis ir turintis pažinčių ir dirbantis, krūtantis toks vat, vertas dėmesio žmogus. Ar su juo vystytųsi rimtesni santykiai toliau? Na, krenta kažkokie tai įsipareigojimai ir vaikai. Nebent jis pats turėtų jau įsipareigojimų ir vaikų, greičiausiai. Jeigu jisai nevedęs ir neturi įsipareigojimų, tai galimybė tokia yra jum, tarkim, jeigu būtų neštumas, tada jis turėtų prisimti įsipareigojimus ir tai tada būtų jau pilni namai ir galimybės. Taip, kad iš principo kortos ir kaip toliau sektųsi jums tęsti gyvenimą, visko būtų. Nebūtinai viskas būtų gerai, būtų ir geriau, ir blogiau, ir geriau, ir blogiau santuoka. Na, visko būtų. Tai būtų ir nesutarimų, būtų ir neaiškumų, tačiau iš principo galimybė jums, reiškia, ateityje, jeigu su šito vyru nutrauksite santykius, yra kažkokios galimybės pradėti santykius su kitu ar kitais žmonėmis. Tai va, sakyčiau, taip yra su šito žmogumi, apie kurį klausėte ir trumpai perspektyvus ir galimybės su kitais.
Dabar aš pereisiu prie jūsų kito ir papildomo klausimo. Tai yra dėl jūsų darbo. Dabar situacija iš dabartinė jūsų darbe. Jūsų nerimų laukiate, ar beje, galbūt tai yra kažkokia dar moteris įsipainiusi, gal tai vadovė, gal tai dar kažkokia bendradarbė, bet vat, o gal jūs net ne viena nerimaujate dėl to darbo, gal tai gali būti ir jūsų draugė, ar tai šeimos nariai, kurie irgi kartu su jumis nerimauja dėl perspektyvų. Nerimas dėl perspektyvų ir finansų. Reiškia, ir čia tęsiasi kurį laiką ir kažkodėl tai matosi, kad dar kažkiek tai neaiški situacija turi tendenciją tęstis iš taip, iš tos, reiškia, iš to taško, kaip viskas atrodo ir kaip vyksta šiandieną jūsų įmonėje. Sakykime, kaip viskas atrodys jūsų padėtis į toje įmonėje, na, sakykime, iš karto po naujųjų metų. Kažkoks tai vyriškis. Po naujųjų metų gali būti kažkokių tai pasikeitimų, kurie gali būti susiję su įtakingu pinigingų vyriškių. Tas vyriškis gali būti, na, įmonės, sakykime, kažkoks tai vadovas, dar kažkaip tai akcininkas, savininkas, kas tik norite, nuo kurio priklauso taip pat, reiškia, jo balsas yra labai svarbus, nes čia yra, va, didysis teismas. Tai reiškia atsigavimas, prisikėlimas, pergalvojimas, prioritetų perstatymas. Ir tai susiję su kažkokiu vat vyriškiu, kuris yra įtakingas, pinigingas, išvaizdus ir visoks visoks. Galbūt užtenka vien jo žodžio, kad kažkas tai keistusi. Taigi kažkokios tai permainos, pasikeitimai po naujųjų metų yra galimi. Kaip tai palies jūs tiesiogiai? Vėl pasirinkimo galimybės kažkokios, tai ir dar viena korta didžiojo teismo. Tai didžiojo teismo, o čia yra teisingumas. Ir vėl kažkokie tai, žinote, jūs palies manipuliaciškai kažkaip palies. Vėl bus kažkokie kažką reiks pasirinkti, kažką reiks pasirašyti, vėl teisingumas, vėl dokumentai, popieriai, parašai, biurokratija, vėl neaiškumai. Kaip bebūtų, nusiteikite kažkokioms tai permainoms ir pertvarkoms, jums gali būti duota kažkokia tai pasirinkimo galimybė, norite jūs ar nenorite, ir ta galimybė vis dėlto greičiau bus... Na, kaip sakyti, galbūt neįtin taip labai palanki jums, jinai bus iš valdžios ar iš, na, vadovų pusės, kai jūsų šiek tiek manipuliacinė ir greičiausiai tas pasirinkimas, na, nežinau, ar jūs sugebėsite kažkokį teisingą pasirinkimą padaryti. Na, yra gudravimas, dar viena gudravimo korta, jeigu įmanoma, tai turite kažkaip tai gudrauti. Arba gudraus su jumis, tai nusiteikite, bet kokį raštą, pasiūlymą, kokį gausite, tai žinoma, bus tiesiogiai nebūtinai jūsų naudai. Ar jums pavyks kažką sugudrauti, kažkokia idėja? Na, žinote, kažkokia konkurencija neįtempta kova, gali konfliktai, sambrūžiai, pašnekesiai būti va, tarp jūsų, tarp visų darbuotojų. Kas vyksta, kodėl tam tas, tam anas, kodėl dokumentas toks, kodėl įsakymas toks, kodėl pasirašyti tą aną. Na, pavyzdžiui, gali būti daug kas čia. Ar tai darbo grafikas pakeistas, ar tai darbo sutartis pakeista, ar tai duota pasirinkti kitokį, sakyti,
sakykime, kitas pareigybės, ar tai atlyginimas keisis, nors čia su pačiais pinigais kol kas aš neipatingai matau, pinigai čia nekrinta. Bet labiau, sakykime, pats darbo pobūdis ir pats visas darbo stilius ir tai, ką jūs darot, vat, kažkokios tai permainos yra savotiškai ruošiamos ir tas sambrūzdis ir tai gali dar iššaukti savotišką konkurenciją. Va tai pasirinkimai ir kažkoks tai sprendimas bus daromas, galbūt kuriuos darbuotojus apskritai pasirinkti, arba bus sprendimas daromas, na, kaip čia viską suskirstyti, pakeisti, ką čia padaryti, kokius čia reveransus tam darbe padaryti. Todėl, kad jau iš dviejų, sakau, šitų karminių teismo ir teisingumo kortų matau, kad kažkokie pasikeitimai, pakeitimai yra ruošiami ir numatomi. Ir kiek aš beklausčiau tiesiogiai, matote, ar jūsų darbo vieta liks ar neliks, sunku pasakyti, todėl, kad yra kažkoks tai pasirinkimo reikalas, ar tai turėsite jūs pasirinkti, na, tarkime, galbūt pasilikti, bet prie prastesnių sąlygų. Galite gauti tokį pasiūlymą. Arba tai tiesiogiai kortos sako, tai vis dėlto pasirinkimas priklausys nuo va, tų kažkokių teisinių dalykų ir nuo vadovų, kurie va, gudriai gali manipuliuoti situaciją. Tai vis dėlto priklausys ne nuo jūsų. Tarkim, tada paklausiu taip, kaip ir jūs sakote. Koks yra vadovybės požiūris į jūs, kaip jie jūs mato? Šiaip tai jie jūs mato kaip visai neprastą ir sėkmingą darbuotoją, kuri kažkuom tai išsiskiria iš kitų, reiškia, lygiaverčių jums darbuotojų grupės. Bet jie į jūs žiūri taip, kad jūs išeities neturite ir toliau yra pinigų arba pasiūlymo davimas. Kaip išmaldos davimas. Ir vėl suprantate, čia žmogus dalina išmaldą kaip pinigą, ar ne? Tai jie vat ir gali pasirinkti, ar jums duoti, neduoti, kiek duoti, kam duoti, kam sumažinti, kam padidinti, kam ką pasiūlyti, kam ko nepasiūlyti. Iš principo, mato jūs kaip neblogą darbuotoją, bet va čia kametas sukaustimas. Ir vėl kažkoks tai vyriškis krenta, ar tai gali būti jums konkurentas, kai bus pasirinkimo, sakiau, klausimas, galbūt iš jūsų ir iš dar kažkokio vyriškio, arba tai yra kažkoks tai vadovas. Ir dar kažkoks jaunas žmogus, ir vėl darbo korta. Na, žinote, pagal šitą konkurencijos kortą, pagal pasirinkimų kortą, tai ir vėl kortos sako tą patį. Čia yra vyriškis, vėl jaunesnis vyriškis, vėl kolegos, vėl, reiškia, kvalifikuotumas kažkoks tai, reiškia, čia yra kolega, kuris moko kitus ar mokinys, ir, na, žodžiu, kvalifikacija priklausys, galbūt čia bus atsižvelgiama į daug faktorių ir tas vat, pasirinkimo darimas ir atranka iš jūsų vienodo va, kolegų daug krenta ir žmonių dar. Vat ir bus pasirinkta, reiškia, kiek jūs sugebate dirbti, kiek jūs esate labiau kvalifikuota ar motivuota už kitus darbuotojus. Tai vat turėkite omenyje, kad bus kažkokie tai kriterijai taikomi ir kažkokie tai pasiūlymai ir pasirinkimai taikomi iš vadovybės pusės. Kortos nėra tokios, kurios sakytų, kad situacija yra beviltiška. Yra galimas kažkoks tai pasiūlymas savotiškai, bet su kažkokiomis tai sąlygomis. Pavyzdžiui, kaip sakiau, ar tai bus kitoks atlygis, ar tai bus kitos pareigybės, ar tai bus pasakyta, kad, tarkime, reikia kažkur pasimokyti, pasitobulinti, ar tai padidintas darbo krūvis. Na, gali būti pridėta kažkokiu tai.
kaip sakykime, jūsų darbas šitoj įmonėje atrodys už pusės metų, jeigu jūs ten būsite. Vėl kažkoks tai dvigubas žaidimas, jėgas, spaudimas. Jeigu jūs tam darbe dar išsilaikysite pusę metų, reikės daug valios pastangų, kad nenuliūsti, tačiau yra įmanoma kažkaip tai išlaviruoti. Ar tai šitam darbe ir dar kita koja kažką tai planuoti kito. Tai va, nei gerai, nei blogai, bet perspektyva. O kur, kodėl čia jūs liūdėsite kažkiek? Dėl noro išeiti. Ar jums verta iš šitos įmonės išeiti? Ne dabar. Kažkodėl tai kortos sako, kad galbūt tokia galimybė ir svarstymas yra kažką tai keisti ar net išeiti, bet ne dabar. Tai yra gerokai vėlesnis laikas, pavyzdžiui, kaip ir sakiau, galbūt tas pusę metų arba gal dar vėliau. Bet kažkoks nepasitenkinimas bus, bus kažkoks tai prisitaikymas, vėl finansinis toks žaidimas. Taip, jeigu jūs išeisite ne dabar. Koks, su kuo darbas bus susijęs? Pasiaukojimas kažkoks. O šiaip ateityje, kaip, tarkim, už pusės metų atrodys jūsų, už pusės metų, 8 mėnesių atrodys jūsų finansinės galimybės? Kažkokia tai sena schema ir laikymasis išmintingai savo pozicijos. Ar jums verta sutikti su bet kokiu vadovybės pasiūlymu, koks reiškia bebūtų? Kortas sako apsvarstyti ir kad kažkodėl dar pažiūrėti galimybę kažkur toli, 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 toli po pasaulį. Tai čia, kaip aš sakiau, pasirinkimo variantai. Jūs galite turėti 2 pasirinkimo variantus. Ar tai jums vadovybė kažką pasiūlys ir jūs galėsit pasirinkti, ar tai pasirinkimas bus likti prie sąlygų, kurios galbūt neypatingai jums patiks, arba išeiti, arba tai galimybė yra dirbti toliau ir kita galimybė žvalgytis kito darbo, bet kažkodėl tai toli po pasaulį. Su kuo tai susiję? Su kažkokiais tai įsipareigojimais kitais. Ir svajonėmis, ir įsipareigojimais visai kitais, kurie jums galbūt labiau prie dušios būtų, labiau prie širdies. O čia gali būti, o štai ir va kokie. Tai žinote, kokia dar galimybė į tą pasaulį gali būti? Galbūt ta šalis, iš kurios yra tas jūsų mylimas vyriškis, apie kurį jūs galvojate. Galbūt tos galimybės kitos yra susijusios su ta kita šalimi. Tai gali būti ar tai komandiruotės, ar tai ilgesnio laiko praleidimas tenai, arba apskritai pamąstymas galbūt apskritai dirbti toje šalyje. Tai va tokia mintį, tokį pamąstymą kortos taip pat jums duoda. Na, tarkime, jeigu jūs iš visų galvojate, tarkime, dirbti toj kitoj šaly, kokios jums tenai galimybės? Pasiūlymas, transformacija arba nevykęs pasiūlymas. Kas nedėra? Nedėra darbas su... Tai gali būti pirmiausia, tai gali būti vėliau, ne dabar, kaip aš sakiau, tai gali būti daug vėliau, už pusmečio ir dar už metų darbo galimybės, dabar kol kas nesiderina. Kažkodėl jums darbo galimybės su kelione tenai šiuo metu ir artimiausiu metu nesiderina. Kol kas taip, kaip dirbate, jums viskas gerai yra ir šiame darbe.
Toliau permainos po naujų metų, įvairūs pasirinkimai ir pasiūlymai galimi po naujų metų. Kaip jūs pasirinksite, na, čia jau jūsų reikalas. Bet sako, neatmesti galimybės, tik ne dabar ir ne už pusės metų, galbūt dar vėliau, pažiūrėti galimybę kitoje šalyje. Tik tiek, kad kitoje šalyje, jeigu sugalvotumėt dirbti kitoje šalyje, ne iš karto bus viskas gerai ir ne iš karto bus finansai. Ar tie finansai būtų ateityje? Taip, tie finansai būtų ir labai geri ateityje. Šiaip tai finansinis šansas ir pasiūlymas ir apskritai jums kažkoks gyvenimo šansas nusimato, tačiau per sunkumus, per įtemptus visokius reikalus, konkurencingumus, per kolegas, per neramumus, tačiau galų gale šansas yra galimas. Ir tas šansas gali būti tiek šitame darbe, tiek tas šansas gali būti kitoje šalyje. Tai va, tai grįžtant prie viso to rezumė, reiškia jums, kodėl dabar aš tik supratau iš kortų, tenai krito gudravimas, gudravimo korta dėl šito vyriškio. Vadinasi, iš kitoje šalyje jūs per šitą vyriškį galite, na, palankiau galbūt įsitvirtinti. Galbūt tenai gauti darbą, jeigu kada nors sugalvotumėte tas galimybes puikias išnaudoti. Bet tai būtų maždaug už pusmečio ar net truputėlį dar vėliau. Va, o kol kas galite būti toje darbovietėje, kol kas kortos, na, nėra kažkokios ten labai grėsmingos, turite palaukti, kokie bus pasiūlymai ir galimybės ir kas ten keisis va po naujųjų metų. Todėl, kad kažkokia tai pertvarka bus, na, ir jūs turėsite priimti kažkokį tai sprendimą, ką jums daryti, sutikti, nesutikti, likti, nelikti, tai va taip. Toliau yra kažkoks tai sunkesnis periodas, ar tai po reveransų įvairių jūsų darbe, ar tai apskritai po to, jeigu, tarkime, nebetenkins ir išėjimas iš to darbo, tai jau toks sunkesnis laikotarpis, bet toliau kortos rodo, vis dėlto šansas yra ir likimas jūsų nepalieka be šansų, viena geriausių kortų, kuri pabaigia, reiškia, ir jūsų žiūrėjimą darbinių ir finansinių galimybių. Vadinasi, tos darbinės finansinės galimybės yra, tik nereikia jų praleisti, pražiūrėti, pamiršti. Tai va, pagal šitą kortą, tai iš vis čia darbinio kortą, o čia yra metų ratas. Tai pusę metų, po pusės metų ar daugiau netgi po pusės metų, arba tarkim, po to, jeigu jūs nebenorėtumėt šitam darbe likti, tai tarkim dar po kažkokio tai laiko, po sunkesnio periodo, yra labai didelis šansas ir kitur įsitvirtinti ir ypatingai, tarkime, ir toj kitoj šaly, kurioje, na, yra tas jūsų draugas. Ir primenu, ta gudravimo korta nebereikalo matyti krito, kad jūs, reiškia, turite jau apie jį galvoti ne tik kaip apie mylimą ir nesvarbu, kad jisai neypatingai nori su jumis asmeninius santykius kurti, tada bent jūs tikrai pasilikite draugiškus santykius ir kaip kažkokį tai šansą su juo, jeigu, sakykime, jūs nutarsite, kad tas darbas įtampa aplinka toje įmonėje, tarkime, jūsų netenkina. Galbūt jūs ir nuspręstumėte pasinaudoti visai naują galimybę ir naujų šansų ir vykti, dirbti kitą šalį. Tai va, aš jums labai linkiu susikaupti, bet kokiu atveju kortos jums šansą duoda. Ir sako, kad po sunkumo ateis geri laikai, nieko nebijokite, finansiniai šansai visada yra su jumis. Visada negalim būti ant bangos, visada negalim būti duobėj. Kai esam duobėj, reiškia, nebėra toliau kur kristi, turim lipti aukštyn. Kai esam ant bangos, visada yra galimybė nukristi ir visada tas gyvenimas yra toks banguojantis, kaip tas metų ratas, kaip tas dar vienas ratas, kaip apskritai viskas sukasi ratu.
taip ir pas jūs, vadinasi, nereikia bijoti kažkokių sunkesnių momentų, jūsų gyvenime, reiškia, viskas visada turi tendenciją sugrįžti į geresnius laikus, geresnius rėmus, geresnės galimybės. Tai aš linkiu jums tomis galimybėmis naudotis, apkabinu, linkiu jums teisingų pasirinkimų, mėla A. Ir su jumis buvo kanalas Taro akys.